dabar lėlti, kai reikia kainos ir patarimo. 2017 metais Lenovo kompanija pristatė naują prekės ženklą – Legion ir paleido į rinką žaidimams skirtus modelius – i520, 720 ir 920 nešiojimusius kompiuterius. Legion ženklo renginiai patiko žmonėms dėl protingos kainos ir puikaus našumo derinio, įdomaus dizaino ir patogių įvesties jungčių. Šių metų vasarą gamintojas pristatė atnaujintą seriją, kurios i530 modelį dabar ir apžvelgsiu. Mūsų testuojamo įrenginio konfigūracija atrodo taip. Intel Core i5 8300H procesorius, Nvidia GeForce GTX 1050 Ti vaizdo plokštė, matinis FHD ekranas ir 128 GB SSD poroje su 1 TB kietojo disko. Ar verta atkreipti dėmesį į Lenovo Legion i530 modelį tiems, kurie ieško žaidimams skirto nešiojamo kompiuterio? Pabandykime įsiaiškinti. Lenovo Legion i530 komplektacijoje rasime didelį 135 W maitinimo adapterį, kuris sveria 582 gramus. Daugiau jokių priedų nešiojimo kompiuterio komplektacijoje nerasime. Lenovo Legion i530 išsiskiria kitų žaidimams skirtų nešiojimo kompiuterių su RGB apšvietimu ir įvairiais, vadinkim taip, gameriškais dizaino elementais fone. Šis įrenginys pasižymi minimalistiniu stiliumi. Korpusas yra juodos spalvos su šaltos baltos spalvos apšvietimu. Ant kompiuterio dangties iš kairės pusės yra Legion logotipas su nedidelio I ženklo apšvietimu O raidėje. Kompiuterio dangtis atsidaro maždaug 180 laipsnių kampu. Nepaisant minimalių gabaritų ir svorio skirtumų lyginant su pirmtaku, Legion i530 dizaino prasme turi porą tūzų savo kišenėje. Viena svarbiausių Legion i530 dizaino savybių yra siauri 8 mm pločio ekrano rėmeliai. Tokį sprendimą tikrai nedažnai galime pamatyti biudžetinės klasės žaidimams skirtuose nešiojamuose kompiuteriuose. Tiesa, šis pakeitimas nepalietė apatinio rėmelio, ant kurio dabar yra išdėstyta internetinė kamera. Maitinimo mygtukas ir ant klaviatūros priešais tvirtus vyrius. Lenovo Legion i530 sveria šiek tiek daugiau nei konkurentų renginiai. Beveik 2,3 kg. Tačiau jo ploni rėmeliai ir dydis daro jį pakankamai kompaktišku kompiuteriu. Bendrai nešiojamam kompiuteriui būdingas griežtas dizainas, todėl jis puikiai tiks tiek asmeniniam, tiek ir verslo naudojimui. Nepaisant to, kad turime reikalų su plasmasiniu korpusu, pati Legion i530 konstrukcija kelia tikrai labai patvaraus ir tvirto įrenginio įspūdį. Panašu, kad ne tik mes turėjome pretenzijų dėl praeitų metų modelio ekrano kokybės, tačiau nepaisant to, Legion i530 patobulinimai čia ne itin pastebimi. Matinis 15.6 colių įstrižainės FHD ekranas pasižymi vidutinio lygio ryškumu. Vidutinis ryškumo lygis, kurį pavyko užfiksuoti testuojant įrenginį, buvo 264,1 kandelai kvadratiniame metre, o tai yra 20 kandelų kvadratiniame metre ryškiau nei turėjo praeitų metų modelis. Kontrastas sumažėjo iki 673:1 ir tai nėra labai gerai. Tiesa, jokio grūdėtumo ekrane nepamatysime ir vaizdas tikrai malonus akims. Du išdėstyti ant apatinės Legion i530 dalies Harman garsiakalbiai skleidžia pakankamai subalansuotą garsą. Tiesa, žemųjų dažnių tonai čia skamba silpnokai ir galime užsiminti apie nedidelius garso iškreipimus esant maksimaliems garso nustatymą. Tačiau bendrai šiam kompiuteriui būdingas tikrai neblogas kokybės garsas, kurio pakanka daugumai tikslų. Būdėjimo režime Lenovo Legion i530 neskleidžia jokio triukšmo. Esant apkrovai, vidutiniai rodikliai nėra dideli – 34,6 decibelai, kas iš tikrųjų yra beveik 7 decibelais daugiau nei aplinkos triukšmas. Maksimaliai apkrovus nešiojamo kompiuterį ir dirbam dviem ventiliatoriais užfiksuotas 49,6 decibelo triukšmo lygis. Lenovo Legion i530 yra aprūpintas puikių jungčių rinkiniu. Dauguma jungčių yra išdėstyta ne ant šoninių korpuso pusių, o gale. Reikėtų pabrėžti, kad toks jungčių išdėstymas tikrai patinka daugeliui naudotojų. Gale rasime dvi USB jungtis, kurių viena yra C-tipo, HDMI ir mini DisplayPort maitinimo jungtį. Šonuose yra išdėstytos dvi kitos USB jungtis ir kombinuota garso jungtis. Jungčių išdėstymas gale yra patogus, tačiau reikėtų pažymėti tai, kad šiame įrenginyje
tos jungtys yra pačių ventiliacijos angų pakankamai tankiai sugrupuotos. Reikėtų paminėti tai, kad šiame kompiuteryje nerasime atminties kortelių lizdo. Lenovo Legion i530 yra aprūpintas NVIDIA GeForce GTX 1050 arba GeForce GTX 1050 Ti vaizdo plokštė. Šios vaizdo plokštės leidžia tikrai sėkmingai žaisti naujausius žaidimus su aukštais nustatymais. Tiesa, reikliausius galingumui ir pažangiausius žaidimus FHD raiškoje teks žaisti su vidutiniais nustatymais. Virtualios realybės žaidimai tikrai nėra šiam kompiuteriui, nes būkim biedni bet teisingi. Vaizdo plokštė virtualiai realybei čia tiesiog per silpna. Na, kalbant apie procesorių, vertėtų paminėti, kad galime turėti reikalų su konfiguracijomis, kurios yra būdingos Intel Core i5-8300H arba Intel Core i7-8750H. Natūralu, kad modeliai su Intel Core i7 užtikrina žymiai didesnio lygio našumą, tačiau ir kainoje tas pakankamai stipriai atsispindi. Modeliai su Intel Core i5-8300H lengvai susitvarko su dauguma žaidimų žaidžiant juos vidutiniais nustatymais. Kai kuriuos žaidimus šis procesorius paveža ir žaidžiant su aukštais nustatymais, procesoriaus dažnis čia varijuoja nuo 2,3 GHz iki 4 GHz ir yra palaikoma hyper-threading technologija. Bendrai, Intel Core i5 čia užtikrina maždaug tokį pat našumo lygį, kokiu pasižymėjo praeitų metų Lenovo Legion i520. Legion i530 klaviatūra pasižymi patogia 1.7 mm klavišų eiga. Atstumas tarp klavišų yra normalus, išdėstymas patogus, nudažyti balta spalva simboliai puikiai įžiūrimi, o tamsoje yra tolygiai apšviečiami. Atskirų funkcinių klavišų čia nėra, o pilno dydžio rodiklių blokas vertas atskirų pagyrų. Jutiklinis kilimėlis yra pakankamai mažas, tačiau jo reakcijos tikslumas ir greitis yra aukščiausio lygio. Dėkoti reikėtų Precision Touchpad tvarkykliams. Šio nešiojimo kompiuterių sistemoje yra gamintoje numatyta programinė įranga Lenovo Vantage. Ši programa leidžia kontroliuoti pagrindinės nešiojimo kompiuterių sistemas, o tai yra ventiliatorius, karštus mygtukus ir sisteminius rodiklius. Panašu, kad Legion serija čia ima pavyzdį iš kai kurių konkurentų, šiuo atveju MSI. Lyginant su praeitų metų modeliu, padidinti dvigubi ventiliatoriai čia užtikrina efektyvesnį aušinimą. Didelės grotelės, apriepiančios praktiškai pusę apatinės nešiojamų kompiuterių dalies kartu su didelėmis ventiliacinėmis angomis kampe, taip pat užtikrina oro srautą be trikdžių. Apkrovos metu Lenovo Legion i530 išlieka kur kas vėsesnis nei dauguma konkurentų modelių. Esant apkrovai, užfiksavome vidutiniškas reikšmes – 31,9 laipsnius pagal Celsijų, 35,9 laipsnius pagal Celsijų, tai iš viršaus ir apačios, su karštais taškais 42,8 laipsnių pagal Celsijų, 52 laipsnių pagal Celsijų, apatinės nešiojimo kompiuterio dalies centre. Aplinkos temperatūra buvo 22 laipsnių pagal Celsijų. 52,5 Wh baterija aprūpina maždaug 4 valandoms naršymo internete laiku. Lyginant su kitais analogiškais nešiojamais kompiuteriais, tai nėra įspūdingas rezultatas. Tiesa, autonominio veikimo laikas įprastai yra minimalios svarbos, turint omenyje žaidimams skirtą nešiojamo kompiuterį. Apibendrinami Lenovo Legion i530 apžvalgą, pažvelkime į šio įrenginio privalumus ir trūkumus. Privalumai būtų tokie – lengvas ir kompaktiškas, puikus jungčių rinkinys, puiki aušinimo sistema, aukšto lygio našumas, tinka žaidimams. Trūkumai – ekranas, tiesiog mažas kontrastas, nėra mikro SD kortelių skaitytuvo, plasmasinis korpusas ir mažas autonominio veikimo laikas. Lenovo Legion i530 yra puikus atspirties taškas naudotojams, ieškantiems pradinio lygio žaidimo nešiojamo kompiuterio su plačiu funkcionalumu. Lenovo paliko nuo šaly ryškius ir spalvingus žaidimo akcentus ir pasirinko dizainą su labiau profesionaliam naudojimui pritaikytomis griežtomis juodai-baltomis spalvomis. Nepaisant to, kad šios apžvalgos modelis yra aprūpintas nebrangia vaizdo plokštė ir nežibančio galingumo procesoriumi, jam būdingas nepaprastai sklandus našumas, o temperatūra ir triukšmo lygis yra patogus naudojimuose ribose. Tokiu būdu, šis modelis lengvai susitvarko su dauguma žaidimų žaidžiant juos su vidutiniais ir aukštais nustatymais. Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo.